Taigi prieš pusę metų rudenį Lietuvą sudrebino nereikėto masto gyvūnų daugintojų skandalas. Šimtai Lietuvos piliečių naktimis budėjo prie gyvūnų aptvarų atokiausiose kaimo vietovėse. Gyvūnų daugintojai Lietuvos padangėje nėra naujovė. Žmonės visais laikais siekia pasipelnyti, tačiau šis pasipelnimo būdas yra labai šiurkštus ir neetiškas. Gyvūnų daugintojų skandalas Lietuvos padangėje iškilo praėjusių metų spalį, kuomet nuomonės formuotojai pasidalino šiurpą keliančiais vaizdais iš Lietuvos saugyklų. Labai liūdna, tačiau visi šie kraupūs vaizdai vis dar yra šimtų gyvūnų kasdienybė Lietuvoje. Tai yra blogai. Pirmiausiai tai yra blogai tiem patiem gyvūnam. Gyvūnų gerovė, jie ten kenčia, jie žūna, jie jaučia skausmą, kai yra pastoviai verčiami daugintis, kada vaistai skatinami hormonai, ta prasme, jie absoliučiai yra pralaimėtojai. Paskui ta pati valstybė, jie nesusirenka mokesčių, tuo pačiu valstybės prestižas kenčia, kada yra ateinančių, nes, pavyzdžiui, kaip tokie žmonės mūsų gyvūnų mylėtojų akim atrodo. Jie atrodo, kad daro, ką nori, o valstybė negali to situacijai nieko padaryti. Taip atrodo. O kas daugiausiai nukenčia ateityje, tai žmonės, kurie iš pradžių susivilioja mažą kainą, žemą kainą gyvūną, už kurį iš veislyno reikėtų mokėti net ne kelis, o galbūt 10 kartų daugiau, iš esmės, kai kurios veislės, susivilioja. Tai ta tokia, kaip pasakyt, tokiu pigiu prekiniu triuku. Po skandalo šiuo metu praėjo pusę metų. Įsikūrė naujo socialinių tinklų grupės, kurios leidžia gyvūnų mylėtojams veikti greitai ir efektyviai. Taip pat įsikūrė daug naujų paramos grupų ir nevyriausybinių organizacijų, tačiau nepaisant to, ši problema vis dar yra labai opi. Kiekvieną dieną daug gyvūnų atsiduria gatvėje arba yra grąžinami daugintojams, o dažnai ir patys daugintojai sulaukia palankaus teismo nuosprendžio, kasgi šiuo metu yra daroma, jog problema būtų pilnai išspręsta. Jeigu taip detalizuojant, tai vat, taip. Viskas prasideda nuo įstatymų spragų ir iš tų įstatymų spragų labiausiai išeina du tokie dalykai, kaip bausminio išvengiamumo nebuvimas ir kitas momentas, kaip ir daug kas kalba, bausmių, sakykime, nepakankamas griežtumas. Ir dar ką reikėtų akcentuoti, tai kad ir ne viena nevyriausybinė organizacija jau siekia to, bet kol kas yra tokia problema, kad už žiaurų elgesį su gyvūnais, tarkim, paimkime administracinių nusižengimų kodeksą, iki šiol yra formuluotė tokia, kad už žiaurų elgesį su gyvūnais, gyvūnai gali būti konfiskuojami. Tai jeigu yra žiaurus elgesys, ne kažkoks prastų sąlygų ar kažkas, kur gali neprastom sąlygom gyvūnas laikomas, kur vat, būtų galima sakyti, kad gal čia žmogaus požiūris netinkamas, gal čia jisai, sakykime, prastai kažką tenais daro, bet jį reikia pamokyti. Tai tada gali būti konfiskuojami. Yra tokia grėsmė, bet nebūtinai taikoma tas. Bet kai yra žiaurus elgesys, tai iš karto siejama su kažkokiu žalos darimu sveikatai tyčia dėl grėsmės sukelimo gyvybei. Tai, ta prasme, tokiu atveju, aš manau, neturėtų kilti klausimą, ar galima konfiskuoti, tai turėtų būti privaloma. Nors atrodo, prieš pusę metų įvykęs skandalas, palietęs daugelio žmonių širdis, iš tiesų pakeitė labai daug dalykų, tačiau problema vis dar yra opi. Gyvūnų prieglaudos perpildytos, o veterinarijos tarnybos gauna krūvas skambučių kiekvieną dieną. Juk šią problemą išspręstumėme, mums reikia žmonių susitelkimo ir pagalbos. Įsitraukdami į švietėjiškus projektus, patys keisdami požiūrį iš daugyklų įmamus gyvūnus, didindami įtarumą, kai pamato kažkokius netitikimus, nebūtinai tai žemos kainos klausimas, kažkokie neaiškus skelbimai, ta prasme, veislyno neturėjimas, ta prasme, tokie dalykai iš karto turėtų įtarumą kelti. Ir aišku, tas toksai tiesioginis įsitraukimas, tai būtų dalyvavimas tose pačiuose projektuose, prisidėjimas prie tų projektų inicijavimo, dalyvavimas nevyriausybinėse organizacijose, nesvarbu kokiuose.
Liūdna tiesa, tačiau daugeliu gyvūnų vis dar reikia pagalbos. Lietuvoje šiuo metu teisės spragos vis dar leidžia gyvūnų daugintojams veikti sėkmingai. Jog išspręstumėme šią bėdą, turime būti sąmoningi, nepirkti gyvūnų iš nepatikimų rankų, pasimti juos iš prieglaudos ir šviesti save ir savo draugus apie šios problemos svarbą. Tik susivieniję ir būdami sąmoningi, galėsime įveikti šią problemą.